Kas galėjo pagalvot, kad paskutinė kelionės diena tokia bus šikna. Temperatūra nedidelė, bet gerklė tai mirus. Gerai, pakuojamės. 3 valandų į oro uostą. Parduotuvė spriko cukraus, ne cukraus, medaus ir citrinos. Reikia bent kažkaip tą gerklę nužudyti skausmą. Už kiek minučių išvažiuoju, pradėjo lietus kalt, laiku suvaikščiu parduotuvė. Kadangi dar gavau termosą čia dovanų, pasidarysiu citrinos arbatos. Nu va, citrina su manuku medum, manuka, žiūrė geras. Power. Aš galiu sirgt, purtytis nuo šalčio, nesvarbu, dzin. Bet gerklės skausmas man pats šlykščiausias dalykas. Na ką? Orestas Gampas grįžta atgal. Namo. Su temperatūra ir skaudančia gerklė. Gerai, reik labiruot. Doha. 13:15. Check in. Ok. Važiuojam. Viskas. Dėžė priregistruota. Praėjau čeką, nieko netėmė. Nes visko prisikrovės į tašės. Jau mačiau laipiną. NSA 3 valandų oro uoste. Ant ribos. Savijauta ne pati geriausiai. Nu viskas, sėdim. Matau savo dviratį. Tai gal tik pabando neįdėti.
Doha. Sunkus skrydis buvo. Tai galvas kodėjo, tai nosis visą laiką bėgo. Sergančiam sėdėti ore 16-17 valandų. Ne pati geriausia mintis. Bet iš kitos pusės, jeigu dabar būtų COVID-o laikai, tai gali būti, kad net nebūtų įleidę į lėktuvę. Nežinot, matuodavo temperatūrą. Tai čia dar reik pasidžiaugti, kad dabar galime ir su temperatūra skristi. Gražusis Dohos oro uostas. Nu, tikrai geras. Einu, išsipūsiu nosį. Atrodo, dar vakar čia buvau. Nors realiai pridėjus kelias dienas būtų lygiai pusę metų, kada iš čia skridau į Oklandą. Wow. Į Varšuvą patys paskutiniai vartai. 93-ieji į galą nugrūdo. Ir pasibaigė jungtinis skrydis iki Varšuvos. Dabar vėl reikės atsimti ir lagaminą, ir dviračio dėžę, ir vėl naujai prisiduoti. Liks paskutinis skrydis 1 valandą į Vilnių, bet jisai už 8 valandų. Tai žodžiu, reikės truputį pagyventi su dėžute, čia nais ruosti. Vienas iš dviejų yra. Pamėtė turbūt. Čia nemano. Čia mano. Na, čia toksai pasikrovęs įdomu. Tilpsiu į liftelį. Sutilpau. Iškis sudėtingai, bet visi žiūri mane, kas čia tuo, turbūt su tuo televizorium čia skraido. Ok. Bandom išvažiuoti. Čia tai paglamžiai, dėžutė normaliai. Patrynė. Nu va. Čia manęs dabar laukia kokios blembački. 5 valandos, kol galėsiu priduoti. Pasilsės jau čia čeką vinukiai ir manau, iš kokių 3 valandų gal ir atidarys čeką. Tai galėsiu pirmosios priduoti ir bagažą ir sau tada ramiai vaikščiu tik su kuprinė, o ne su visu karučiu oro uostą. Lipduką gavau, padropinu oversize'ą, dar gal perskanuos jį, gal ir ne, ne, turbūt skenuos, turėtų praeit. Bet šiaip ne kažką šitas Varšuvos oro uostas, skeneriai pasenė, ta prasme, viską išpurto ištašęs, atidarė viską išdraskė, sako, raktus, powerbankus, žodžiu, magnetukus, nu tokį nesaunį. Vienintelis toks oro uostas, kur tai va purti. Realiai nei Japonijoje, nei Australijoje, nei Zelandijoje, nei
nei Šanchajui taip netidarinėjo. Nu buvo, kad atidarė, ten kokį vieną kitą aštrų daiktą pasižiūrėjo ir viskas. Čia tai viskas nusenė, tai jeigu yra galimybė per Varšuvą, neskriskit. Kareiviai stovi, ten tikrina, toksai nelabai. Nu ką, už poros valandų sodinimas, tai dar laiko turiu ir skrisime atgal namo. Nu, locas visiškai suvarpė mano dėžutę. Iki negalėjimo. Dar taip nėra buvę. Dugnas atsivėrė. Na. Welcome. Pusę metų. Gal ne. Ne labai. Viskas. Nu, nesugadinai kamerytės. Kaip nauja? Brand new. Na savo, pasilgau. Svoris va kitas. O, kita kokybė iš karto. Bet jo, čia normaliai atrestauravo. Jo. Išplėtė daugiau aikštelių. Važiavimas per keletą juostų. Jo. Fainai. Žinai, kas labiausiai keista? Nu. Pala, kiek dabar valandų? Dabar po 7:11. Nu, tai kad šviesu. Kas tai jau tam? Aš jau nepratė, žinai, kad tokiu metu būtų šviesu. Jo, dar dienos. Taip iki, man atrodo, pusės 9 kažkur. Nu jau, kai pilnai sutemsta. Nu. Lema, kaip smagu filmuoti su kameryte. Kokybė tai tikrai nesuonizavai vieno. Skrainė. Tai paskaičiavau mano kukliais duomenim, man atrodo, dabar nuo naujų metų iki dabar suskraidžiau 39 skrydžius. Aš nežinau, per visą gyvenimą tiek esu įvarę. Gal aš tai to skaičiaus ir būsiu, tai čia per vienus metelius. Per pusmetį. Pusmetį. Jo, taip jau gavosi. Stipriai. Nu matai, Amerika gavosi 16 skrydžių, iki Amerikos 3 skrydžiai, tai jau 19 skrydžių. Taip. Per tą pirmą, per 5 savaitės. Tada į Zelandiją 3, iš Zelandijos 3, jau 6. Ir plius čia, na, žinai, į Australiją, į Tokiją, į Prancūzijos Polineziją. Ir ten va, dar gavosi, tai kad skaičiavo 39, atrodo. Stipriai. Nu. Ir dar metai nesibaigia. Bet, nu, kas čia laukia į šitą, bent va, Lagomerą. Tai gal dar kažkur sumastysiu? Monte. Ne, aš tai daugiau nieko nesumastysiu, tik tais va šitą. Jie Monte. Nebent, va, tai viskas. Viskai tik pirmyn. Jeigu bus 2 skrydžiai 3, jo, bus kem 5 kokie. Sveiki visi,
esu Aurimas Valjevičius ir šiandien pasibaigė 11-oji gyvenimo kelionė, kuri vadinasi Zelandijos zigzagas. Šiandien yra rugsėjo 1-oji, 8 valandos 40 minučių, kelionė pasibaigė. Senas geras kiemas. Paskambinsiu, paklausiu. Nu, yra Deivis ar nėra Deivio? Sakyčiau, kad yra. Jaučiu, kad nėra. Raktai kartuvės? Jo. Viršui mažiam, iš tų dviejų mažų. Kažkuriame. A, yra. Val, val, val. Val, val, val. Iki kamerą. Čia. Žiūrėk, visai išpliušo. Tokį oro uostį jau pasėmė. Nu jam. Sveikutis. O. Šiukšlyną palikau. Taip pat kaip, kaip išvažiavau. Šilta čia. Jo. Zelandijos šalčiau. Sveikas sugrįžęs. Nu. Nu, cukraus pamažinimas padėjo. Va, pusę metų nedariau preso, nedariau krūtinės, nedariau rankų. Bet tiesiog nukrito lašiakas. Tai šiaip visai smagu, kad nu, aišku, dviratį tai myniu iki Liepos 22, bet paskui va realiai gerą mėnesį laiko tiesiog mažinau cukrų. Ką, Renaldą išlydėjau, pagelbiu šią man. Pradėjau čionais žaisliukus, pakuotis. Dovanų gavau visokiausių knygelių Otis. Čia aš irgi esu kažkur. Va aš. Lituanikoj. Jo, iš Očio gavau. Paskui iš Vėtrungės gavau dovanėlių. Lietuvių kalbos draugijos gavau dovanų, kaip už metų posakį kiekvienam savas Atlantas padėkos, nu žodžiu. Čia mano visokie pirkiniai iš Zelandijos, savo pasidovanojau megalodono dantį, tikrą, tokį kaip Zelandijos užbaigimo kelionės dovanėlė, žiauri geras. Bus toks atsiminimas man gyvenime. Super. Tai va tokie visokie žaisliukai, pakavimai. Žiūriu, nieks nesugedo, nesulūžo, bet kaip ir viskas ok. Čia dovanų kuponai. Nu žodžiu, reikės dar čia pasidaryti tvarką. Ir jo, Zelandijos zigzagas truputį išsiplėtė, ne? Truputį išsiplėtė, pavyko ne tik Zelandiją pamatyti, bet ir Australiją, truputėlis Australijos, truputėlis Japonijos, truputėlis Prancūzijos, Polinezijos, tai labai smagu, kad vat, pavyko tikrai apskrist, kažkiek susipažinti su tą kultūrą. Ir šiandien yra rugsėjo 1-oji, tai rugsėjo 3-ąją. Sakykime, bus jo lygiai pusę metų, kaip aš nebuvau Lietuvoje, tai jeigu dar būčiau per 2 dieneles vėliau atskridęs čia į Lietuvą, tai būtų lygiai pusę metų. Tai kaip pagal kelionę, tai yra 2-oji pagal ilgį, pagal trukmę mano kelionė. 1-oji, kaip ilgiausia kelionė, visgi išlieka Skandinavijos kelionė. Tai buvo 6 mėnesiai ir 17 dienų. Dabar gavosi beveik 6 mėnesiai. Biški nudegiau, bet jau gerai, nebe raudonas, nebe vėžys. Žaisliukai žiūri irgi, manęs laukia.
Jo, daug gerybių, daug grožybių. Atrodo, lik vakar būčiau buvęs. Lik vakar būčiau visus apdovanojimus susirinkęs, bet šiaip iš tiesų norėjau tyliai ramiai atskrist, be jokių palydų, be jokių plojimų. Tai taip su Renaldu ir suderinom, kad jis mane pasitiks ir pasims ir tyliai ramiai. Todėl iš tiesų ir nuo jūsų slėpiau, kadangi visgi tas bus atvykimas į Lietuvą. Bet kokiu atveju mano Zelandijos viza yra pusę metų. O aš atvykau į Zelandiją, kada? Kovo 4 ar 5, tai bet kokiu atveju rugsėjo 4 ar 5 būtų mano jau visiškai paskutinės dienos, kada aš galėčiau būti legaliai Zelandijoje, tai tas dienos taip ir bėgo, kad todėl aš ir turėjau nusipirkęs bilietus atgal, būtent rugsėjo 1 čia į Lietuvą. Tai ką, noriu jums padėkoti, kad sekėt, kad stebėjot, kad palaikėt ir smagu, kad jūs taip įtraukiau į visą šitą savo avantiūrą. Ir tikrai taip, Zelandijos zigzagas užsibaigė ir užsibaigė šitą visą odisėją. Tai dabar visą šitą kelionę ir jos pavadinimą Zelandijos zigzagas tikrai rasite mano YouTube kanale, kur paspausite grojaraštį ir tenais yra visos mano kelionės ir bus šita kelionė. 165 vlogai, jeigu žiūrėsite viską iš eilės, tikrai pamatysite visus įspūdžius, ką aš pats patyriau per visą šitą pusę metų. Ir aišku, tai nereiškia, kad su jumis amžiams atsisveikinu, tikrai ne. Tai dabar nuo šios dienos vėl kipsiu į paprastesnius, žemiškesnius dalykus, kaip užsibaigt bauhauso statybą ir panašiai. Pabaigt laivavedžio teoriją išsilaikyti, nes praeitais metais nespėjau, nes filmas buvo kuriamas, bauhausas buvo statomas, tai tiesiog, nu, ne viską spėjau pasidaryti. Tai dabar turėsiu truputį, nežinau, ramaus laiko, bet jo, tokio koncentruoto laiko pasidaryti, kas praeitais metais nebuvo spėta. Tai be abejo turinio bus. Taip pat ir laukia konkursas, kur jūs laimėsite štai šias dvi knygutes, Žiedų valdovo keliais po Naują Zelandiją. Tai manau, ateinančiose vloguose paskelbsiu nugalėtojus ir truputį bendrai aptarsiu, kokie buvo išskirtinumai, ką jūs pamėgote ar patiko iš mano visų vlogų, iš mano visų kelionių. Ir taip pat turėsiu apibendrinimą, kiek man kainavo Zelandijos kelionė. Visokios išlaidos ir panašiai, visokie nenumatyti dalykai. Tai tikrai turinio dar bus ir apie jo apibendrinančių kažkokių video, ir apie finansinę pusę, ir apie įrangos pusę. Tai tikrai turinio bus, niekur nedinkite, kanalo tikrai neapleidžiu. Faktas, vlogai išeis rečiau, bet žinau, kad jūs esate ištikimi mano sekėjai ir žiūrėtojai. Tai labai ačiū didelis jums. Ir manau, su šia gražia gaida sakau ate ir kad kelelis nedulkėtų. Iki bičiulių. Your eyes, see the open sky. Don't you know? Shake whatever brings you down, all that ties you to the ground. 'Cause you're never alone, never alone. Doesn't matter what they say, doesn't really matter what they do.